Vienas, du, trys. Sveiki atvykę į Druskininkus. Jėga. Padaryt? Indeed. Hi, hi. Hello, hello. Sveiks, švilpuk. Sveikas, sveikas. Kaip filmuot sekas? Gerai. Manai? Jo. Kom čia vyrai užsiminėja dabar? Kas čia dabar darot? Nieko, kaip darėmis. Ką darot? Planuojam. Ką darėt? Nieko. Kaip indėti krepšį? Kau. Iš kur jūs, iš kokio miesto? Varėnas. Varėnas. Mes su Varėna! Jei ne Grįvoje ir ne Uokos, Dūkų vėpos būtų nuokos. Ačiū! Nu, prieš atvykstant, atvykstant, biškį jaudinausi, vis tiek žaidžiau prieš Donatą, prieš gerą žaidėją, bet paskui, kada laimėjau, atipalaidėjau, gerai jaučiuosi. Kaip Donatai įdomu? Viskas gerai, jo, tik gaila biškį, va, aikštelį mušu, tai čia jis mane sumušė, tai matom. Ar tai tiesa? Taip, tiesa, grinai tiesa. Meloja, jis visada meloja, pažiūrėkite. Vienas prieš vieną, vaikai šiandien žaidžia vienas prieš vieną, vieni stipresni, kiti silpnesni. Įsivaizduokime situaciją, jūs, vienas prieš vieną. Kada bandėt, o jeigu ir nebandėt, pabandykime įsivaizduoti situaciją. Kiekvienais metais bandom viens ir vieno aikštelį, tai Italijoje kalomės, mušomės. Nu ten jo, Italijoje biški kitaip, ten penkis prieš penki žaidžiam, bet vienas prieš vieną niekada. Taip, kad vat, paimtų ir vienas prieš vieną, dar nebuvo. Laiko nebuvo. Galimybių tai nebuvo. Galimybių nebuvo, bet tikiuosi bus ir pažaisim dar prieš, vienas prieš vieną. Nežinau, ką brolis šitas klausia. Kai krepšinį. Kai krepšinį, ką šitas klausia. Kada pasitrauksiu iš rinktinės. Va, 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 va. Kurgus klausimas, jo, pats uždai klausimą savo. Kada ne, kol kas neišmėti, tai dar žaisiu. Kada išmės, tada pasitrauksiu. Nu, tai kaip laikai šiandien laimėjus pirmąją vietą? Labai džiaugiuosi, kad laimėjau. Ar sunku šiandien daug jėgų, pastangų reikia judėti? Taip, labai stengiausi. Kas labiausiai tau padėjo šiandien nugalėti? Tėtis, mano treneris. Gerai, važiuosi į Palangą dabar, ko tikėsi ten? Tikiuosi laimėti taip pat. Stengsiuosi labai. Sprite, laisvė nuo troškulio. Kaip jauties?
Gerai, labai. Laimingas. Iš tikrųjų, štai nelabai tikėjausi laimėti, nes esu jaunesnis. Nors taip išėjo, kad laimėjau. Važiuosi į Palangą. Ko ten tikėsiu? Tai ko geriau sužaisti tas varžybas. Ar kovosi dėl vietos, ar tik kad pasirodyti gražiai? Kovosiu dėl vietos, stengsiuosi laimėti. Sprite, laisvė nuo troškulio. Kuo atvažiavai šiandien į turnyrą? Ar būtent tos pirmosios vietos, ar bent jau patekti tarp keturių stipriausių? Šiaip, draugai, linkėjau patekti tarp keturių stipriausių, o šiaip labai širdį norėjau laimėti pirmą vietą. Ką Palangoj žadė dabar veikti? Laimėti? Krizinės vietas bent jau. Sprite, laisvė nuo troškulio. Ačiū labai. Nu tai ką, atėjai, laimėjai ir išeini? Tai taip, varysiu į Palangą. Ar sunku šiandien buvo? Ganėtinai sunku, iš tikrųjų, dar tas lietus maišė ir taip toliau, slidu labai. O prakaito daug reikėjo šiandien išlietų? Jo, nemažai. Bent jau lietus nuplauna dabar, ką? Jo. Ar Palanga dabar? Jau galvoji apie tai? Nu dabar dar šitą likusią savaitę treniruosios, metimus darysiu, stengsios ir tikiuosius laimėti. Sprite, laisvė nuo troškulio. O, buvo labai slidova, teisėjai, pašvilpė dar šiek tiek. Ir pasisekė, va, baudos gerai pakrito visą turnyrą. Pasisekė. Vidėjai prieš tokį nuolatinių finalų dalyvį. Šiaulių, ar šiaip nebaisu buvo susitikti finale, kad... Tai nebaisu buvo mes, pažįstame esam, tai nebaisu. Sužaidėm ir gal šiek tiek per jėgą daugiau eina, o galingesnis toksai, bet man pasisekė tikrai. Dabar į Palangą važiuoju ar su sėkme, ar visgi su savo žaidimu ten būtent nugalėti? Nu, kad nežinau, kaip pasiseksu. Kamuolys apvalus, kaip sakau. Sprite, laisvė nuo troškų.